Labas, aš esu Emilis. Sveikinu atvykusius į dividendų eksperimentą. Čia kalbu apie finansus, pagrindę asmeninius finansus, tuo pačiu apie investicijas ir pasyvias pajamas. Aptariu įvairius dalykus, kurie susiję su būtent šia tema ir kaip padidinti savo pasyvias pajamas, kad gale dienos galėtume išeiti į pensiją arba tai vadinamas atostogas anksčiau. Nelabai mėgstu žodžių pensija, nes visą laiką pririša tai prie 65 metų, o aš turiu klausimą, kas jeigu galėtumėte išeiti į atostogas 45 arba 40 ir niekada nebedirbti. Idėja gan paprasta. Susikurti savo pasyvias pajamas iki tokio lygio, kad jos pakeistų jūsų dabartinį atlyginimą. Jeigu jūs galite su savo pasyviam pajamom apmokėti visas savo dabartinės sąskaitas ir visas savo išlaidas, jūs jau esate pensijoje, atostogose. Praėjusime video kalbėjau apie sudėtinės palūkanas. Prisegsiu į viršuje, jeigu kas nors dar nematėte. Tuo pačiu susilaukiau daugybės atsakymų, kad gerai, smagu žaisti su skaičiais, bet kur tokia investicija yra galima? Koks produktas iš tiesų jums galėtų atnešti tokią grąžą? Gale dienos nieks negali prižadėti ateities ir nieks negali pasakyti, kokią investicinę grąžą vienas arba kitas produktas jums duotų. Jeigu būtų vienas teisingas atsakymas, visi tiesiog investuotume tik tai į jį ir viskas. Tuo pačiu geras dalykas yra diversifikuoti, planuoti, kur jūs galite investuoti ir tuo pačiu kelią didinti savo portfelį per kelis skirtingas platformas, kad gautume tą bendrą grąžą atgal. Pradėkime nuo pirmo. Kas bus šiame video? Šiame video aptarsiu S&P 500, vieną iš indeksų Amerikoje, vieną populiariausių. Jeigu jau žinote, kas tai yra, tai palaukite, nepabėkite, sulaukite bent jau video vidurio, kur kalbėsiu, kodėl į S&P 500 galbūt neverta investuoti. Tai noriu pasverti abi dvi pusės. Tai pabandysiu dėti į aprašymą, kurią minutę būtent jau pereinu į tą negatyvę pusę, arba kodėl į ką reiktų galvoti prieš investuojant į jį. Tuo pačiu dabar fokusuosiu, iš kur jis atsirado, kas jis yra, kodėl jį verta investuoti, kokie istoriniai rezultatai ir taip toliau ir taip toliau. Tai pirmiausia, dar prieš šokant būtent į tai, jeigu esate naujas arba nauja šiame kanale, būčiau labai dėkingas už visus thumbs up, už subscribe, nes tai labai padeda plėsti šitą žinias ir didinti kanalo populiarumą, tuo pačiu man dėti video vis dažniau ir tobulinti juos, nes šviesos, kamera, mikrofonas ir visa kita, tuo pačiu ir laikas ir turinys, visa tai susideda į vieną pusę, kas yra išlaidos, kurias reikia apmokėti. Tai už tai būčiau labai dėkingas ir bele kokių įžvalgų arba bele kokių komentarų tikrai lauksiu komentaruose ir atrašysiu. Tai tiek, o dabar einam su S&P 500. Tai pirmiausia, kas jis yra? Tai yra indeksas, labai populiarus indeksas, jis yra lyginamas su ekonomika ir sakoma, kad tai yra vienas iš pagrindinių rodiklių, kaip ekonomika šiuo metu sekasi. Pati indekso idėja irgi tokia pati. Visi 500 kompanijų yra tam tikra dalis pačio indekso, priklausomai nuo pačios kompanijos dydžio, kas yra sprendžiama pagal market cap arba kapitalizaciją, apie kurią tuoj pašnekėsiu, pagal tai sprendžiama, kaip pati viena kompanija paveiks indeksą. Kaip apskaičiuojama kapitalizacija? Lyginamai paprastai. Įsivaizduokite, kad turite laisvų akcijų kiekių skaičių, tarkim, paimkime 10 milijonų, tiesiog kad lengviau skaičiuotųsi, ir dabartinė akcijos kaina – $10. 10 milijonų kart 10, 100 milijonų, 100 milijonų dabartinė marketo kapitalizacija arba biržos kapitalizacija. Tuo pačiu, jeigu akcijos kaina staiga padvigubėjo ir tapo $20, staiga 20 kart 10 milijonų, jūs jau turite 200 milijonų. Kompanija padidėjo dvigubai, vien todėl, kad akcijos kaina pakilo. Nereiškia, kad kompanijos visa vertė padidėjo, bet būtent biržos tos kapitalizacija padidėjo ir jį dabar jau sunkiau svers pačiam indekse. Bet vis dėlto gerai, smagu ir taip toliau, bet čia ne būtent apie tai, ne tai kaip indeksas susidėjo, bet truputį daugiau apie jį patį, kad istoriškai suprastumėt, kaip jis veikia. Pats indeksas S&P 500 stands for Standards and Poor's 500. Standards and Poor's buvusios dvi kompanijos susijungė į vieną ir 1926 sukūrė indeksą, į kurį įėjo 90 skirtingų kompanijų. Kodėl aš dar vis kalbu apie šitą indeksą, kuo jis svarbus? Nuo 1926, jeigu mes paimtume vidurkį, kiek kiekvienais metais atnešė investiciją, investavus būtent į S&P 500, mes viršytume 10% per metus. Paėmus iki 2020-ųjų. Atrodo, ką? 10% per metus?
beveik 100 metų, nu, labai stiprus rezultatai. Reikia paminėti, kad 1957 padidėjo 90 akcijų skaičius iki 500, ką turime ir šiom dienom. Tuo pačiu nuo 1957 metų akcijų kiekių padidėjus grąža sumažėjo. Jeigu paimtume būtent nuo tų metų iki dabartinio rezultato, apie 8% per metus. Vis dar stiprus rezultatai, kodėlgi ne? Gerai, keliaujam toliau. Pirmiausia, kodėl verta investuoti į S&P 500? Tai labai diversifikuota investicija. Jūs nusiperkate vieną dalyką ir gaunate 500 kompanijų gražą arba, kaip čia, pliusus ir minusus. Tai nusipirkę vieną dalyką, jūs realiai gaunate top 500 akcijų iš Amerikos. Kaip ir geras variantas. Deja, indeksai nėra taip lengvai prieinami. Kiek žinau, bent jau nepasiekus 5 nulių zonos, kas yra 100 tūkstančių, pats asmeniškai žinau 250 tūkstančių arba 500 tūkstančių pavyzdžių ir pats nesigilinau, nes neturiu dar tokios sumos, gal ateityje. Jūs negalite investuoti tiesiog į indeksus, nebent esate Amerikos pilietis ar gyvenate Amerikoje, nežinau, gal tokių taisyklių biškai išimčių yra. Tuo pačiu lietuviams arba visi, kas gyvena Europoje, yra galimybė investuoti į ETF-us, kurie seka indeksus. Tam tikri pavyzdžiai, pavyzdžiui, VUSA arba VUA yra Londono biržoje ir galima realiai nusipirkti, būtent priklausomai, ar jūs norite, kad dividendai investuotųsi atgal, ar dividendai ateitų jums. Bet čia irgi paliksiu būtent nuorodas komentaruose, kad apie juos irgi galėtumėt paskaityti, bet ETF-ai yra gan paprasta idėja. Jis yra investicinis variantas, į ką galite investuoti, kas seka tas pats fondas, kuris seka būtent tą pačią logiką, pagal ką investuoja indeksas. Skamba paprastai, iš ko užsidirba, labai paprastai 0,22, 0,3 dažniausiai procento mokesčių susimokate būtent per metus, tai jeigu 1000 investavote, sumokėsite kažkur tarp 22-30 dolerių per metus, būtent už tai, kad jūs investuojate per ETF-ą. Taip pat tai leidžia lengvai prieiti prie indekso. Net jeigu esate Amerikoje tarp kaip pilietis, pats indeksas dabar S&P 500 seka virš 3000, apie 3700 šiuo metu, kai rašau video. Tai ne visi turi taip 3700 dolerių, kad investuotų tiesiai į vieną dalyką per vieną kartą. ETF-ai leidžia ir tiem patiems amerikiečiams nusipirkti gan pigiai to pačio indekso ir investuoti nuo 50, 60, 100 dolerių, tai vat lyginamai mažom sumom. Dabar, kodėl neverta investuoti į S&P 500? Pirmiausia, nebūtinai nei į pliusą, į minusą, įdėsiu vieną paveiksliuką, kad parodyčiau, kaip atrodo pliusai ir minusai, kaip atrodo iki 2020-ųjų nuo pat pradžios pats S&P 500 graža, nes tai nėra tiesiog 10% stabilių. Kaip matote, yra daug žalių, daug raudonų, daug pliusų, daug minusų ir tai net nėra, kad plius minus 10%, yra ir 30 ir 40% pliusiukų ir minusiukų. Gale dienos turėjom didelės krizės. Krizės dažniausiai atsitinka kas 10 metų kaip minimum, dažniausiai dar dažniau ir kai kurios dar būna mažesnės, kai kurios didesnės. Tuo pačiu matote daug ir žalios spalvos ir gale dienos tai atsisveria tam pirmam pilnam paveiksliuke kaip 10% graža kiekvienais metais. Judam dabar į minusus. Kodėl neverta investuoti į S&P 500? Pirmas gan toks paprastas pavyzdys yra, jūs tik tai investuotumėte į Ameriką. Sako, visai neblogai, Amerika šiuo metu užima virš 50% marketo. Taip, bet paimkime pavyzdį, 1989 45% turėjo Japonija. Kaip ir ne visiems žinoma, šiuo metu Japonija turi tik 8%. Jeigu paimtume Ameriką, tai pačiais 1989 jį turėjo tik 25% marketo. Tai galime paimti tokį pavyzdį, kad paskutinius 40 metų Amerikos birža tikrai kyla, daug padvigubėjo, o Japonija susitraukė vos ne kiek čia per 4-5 kartus. Tai nepaimkite, kad nei viena ekonomika yra tokia stabili, kad ji egzistuos visą laiką, visam laikui ir taip toliau. Taip, tai gali keisti, nesikeisti dar 10, 20, 100 metų, bet tai nėra faktas. Tai visą laiką atsižvelgčiau, kad, kaip sakoma, visų kiaušinių vienam krepšiai nelaikyti. Antra dalis, kuri man nelabai patiko, bet tuo pačiu dar vis galiu suprasti, kad tai pats indeksas turi žmonių sprendimą. Tai yra tas, kaip čia,
Actively manage negali pasakyti, nes tai nėra aktyvus vadovavimas, bet jūs turite tam tikrą žmonių kiekį, vadinamą tą tokią tarybą arba committee angliškai, kurie nubalsuoja, ar ta kompanija gali patekti į indeksą ar negali patekti į indeksą. Taip, kompanijos pradžiai turi kvalifikuotis, bet net jeigu jos kvalifikuojasi, tai nėra automatinis priėmimas. Tai nėra algoritmų priemama ir yra vis tiek žmonės, kurie gali priimti blogus sprendimus. Ir iš istorijos mes matome, kad žmonės dažniausiai, kai susiję su investicijomis, jeigu bando spėlioti, kas nutiks, dažniausiai priima tikrai blogus sprendimus. Tai kad ir kaip visi sakytų, kad galbūt šitas variantas investuoti yra tobuliausias, nepriimčiau to kaip fakto ir prisiminčiau, kad tam tikras sprendimas, netgi S&P 500 indekse, yra iš žmonių ateinantis. Vienas stipriausių pavyzdžių, kad paskutiniai praeities rezultatai nebūtinai parodo ateities rezultatus. Ir kad ir kaip visi dabar sakot, bet blema, jau 100 metų beveik nešia tokius pačius rezultatus. Taip, bet praeities rezultatai vis tiek nerodo ateities rezultatų. Tai atsiminkite, kad jeigu investuojate su vienintelė priežastim, nes gerai sekėsi prieš tai, tai jūs neinvestuojate, spekuliuojate. Ir galbūt ir pasiseksim šitoje kazinkėje, bet galbūt ir ne, tad nenustepkite. Paskutinė dalis, kaip ir galima susieti su pirma dalis, kad jūs investuojate tik į US marketą ir jūs neturite nei kiek global exposure, vadinasi, kito pasaulio, Europos, Azijos biržų, kurios irgi uždirbinėja tikrai įspūdingus pinigus, ar tos pačios Kanados, kur yra daug didžiulių kompanijų, pasaulinių kompanijų, kurios irgi duoda didžiulės grąžas. Tai pati idėja galbūt labiau lysti į All World Market ETF'us arba indeksus, bet čianais kalbam būtent apie S&P 500. Šiam galui pridėsiu vieną straipsnį į description'ą, kuris kalba apie idėją, apie eksperimentą, kaip nuo 2008 iki 2019 S&P 500 rezultatai buvo neapsakomai geri ir net statistiškai truputį neįmanomi, kad būtų pakartoti. Tai buvo įdomus palyginimas, ten tą laiką palygino su random visais paimtais mėnesiais iš praeitų laikų ir nerado tokių gerų rezultatų per 100 tūkstančių skirtingų scenarijų, arba rado, man rodos, 0,53%, jeigu gerai atsimenu, kad būtų panašus. Nu, bet čia ilgesnis straipsnis ir nenoriu išsiplėsti būtent šitame video, tai pridėsiu irgi description'e, bet labai geras pasiskaitimas ir įdomus toks apmąstymas apie S&P 500 irgi. Tuo pačiu nepamirškite, tai nėra rekomendacija, jums su investicija, jums pasirinkti reikia, ar investuosit ar neinvestuosit, tiesiog pasveriu abi dvi dalis ir pasakau, kaip buvo, kaip atrodo, kas gero, kas blogo, tai jums patiems nuspręsti ir tikrai pasidomėkite patys prieš dėdami savo pinigus. Pabaigai, jeigu patiko šitas video, davė naudos, būčiau labai dėkingas už thumbs up, subscribe ir jeigu yra kokių klausimų ar kilo kažkokių įžvalgų arba sutinkate, nesutinkate ir norite padiskutuoti, tikrai lauksiu jūsų komentarų ir tikrai juos atsakysiu ir praleisiu truputį laiko pakalbėdamas. Tuo pačiu lauksiu jūsų kitame video. Dėkui ir iki.